Taip, gerai. Labai diena visiems susirinkusiems, kurie skaitys mūsų šitą stalo diskusiją Respublikoje penktadieniniai, kurie žiūrės internete. Tai šiandien mūsų šitą stalo svečiai, tai yra Lietuvos Respublikos Seimo narys Povilas Urbšys, Agnė Širinskienė, kuri yra Mykolo Riomerio universiteto viešosios teisės instituto docentė, Lietuvos Respublikos Seimo narys Kęstutis Daukšys ir filosofas Vytautas Urbavičius. Nu, matot, rimta komanda, reiškia, ir tema bus rimta ir aktuali Lietuvai. Ir čia kaip tik paskutinėmis dienomis Seimas priėmė įstatymus, kuriuos prezidentė vetavo ir kilo didelis noras apie tai pašnekėti. Vis tik tai nevienareikšmiai labai vertinamas tik dirbtino apvaisinimo įstatymas, kuriame vyko tokie ginčiai, kad kiekvieną kartą, kada atrodo jokia logika, negali kažko paaiškinti, visada būna, prancūzai sako, ieškok moters arba pinigų. Tai šiuo atveju labai toks peršas, kad kažkas labai negražaus ir geriai pasirinkto yra. Ir kitas dalykas, ne vienareikšmiai labai priimamas ir darbo kodeksas, kurį šiuo atveju, jeigu čia būtų mano asmeninė nuomonė, aš esu vedantysis, tai tiek, kiek gavau nusiskundimų dėl kodekso ir žmonių, tai atvirai pasakys senai, bet taip pat turėjau tokį darbą. Bet kadangi buvo Povilas iniciatorius, tai pačiam tada žodis, kaip vertinėti tuos datuotus įstatymus. Iš tikrųjų, pirmo žvilgsnio tie du įstatymai tarsi nieko bendro vienas su kitu neturi. Vienas turi apibrėžę darbo santykius, kitas apibrėžę pagrindinę pusinį. Bet kai įsigilinė geriau, iš tikrųjų, jie vienas kitu susiję. Būtent susiję su gyvybė ir orumu. Nes mes visi žinome tai, kad per darbo santykius žmogus irgi tvirtina savo orumą, galų gale patenkina savo teisės į gyvenimą padoro. Jau nekalbame tai, kad pagalbinis apvaisinimas tai yra susijęs su žmogaus gyvybės pradėjimu. Ir mes kalbame apie embriono, reiškia žmogaus embriono kaip apsaugą. Tai per kurią išreiškiam pagarbą žmogaus gyvybį. Tai jeigu mes kalbame apie žmogaus orumą darbo santykiuose, tai mes turime kalbėti apie to žmogaus orumo įvertinimą būtent nuo to žmogaus gyvybės pradėjimo. Ir tai, kad būtent Konstitucinis teismas yra pripažinęs, kad gyvybė ir orumas yra neatimamos žmogaus savybės, todėl negali būti traktuojamos atskirai. Žmogaus gyvybė ir orumas, kaip išreiškinti žmogaus vientisumą ir jo nepaprastas esmė, yra aukščiau įstatymo. Būtent taip 98 metų gruodžio 9 dienas konstatavo Konstitucinis teismas. Ir kai dabar dirbtinai norima suvesti būtent, kad darbo kodeksas čia yra tik tai ekonominis, reiškia, srities dalykas, o pagalbinis apvaisinimas tik tai medicininės sritis ir visi kiti nesikiškime, iš tikrųjų, kai matome, taip nėra. Tai todėl dabar, jeigu mes nagrinėsime apie tą pagarbą vien tik tai darbo kodeksą, nes nu, esminis dalykas yra toks, kuris visiems krenta į akis, kad šiaip dirbančioji pusė pagal dabar priimti įstatymą yra pripažįstama ne kaip nesilpnoji pusė. Nors, sakykime, Europos darbo santykių teisėje yra nusistovėjusi kita praktika. Tuo labiau, kad pas mus įteisinus tą liberalų santykį tarp darbdavių ir darbdavių, kuris gali būti, sakykime, toj pačioj Skandinavijos valstybėse, bet mes turime turėti ir tam tikrą socialinę savisaugą, kuri būtent išreiškima būtent darbuotojų profsąjungose ar kitose, reiškia, įtvirtintos teisės normose, kur saugo būtent darbuotojus nuo darbdavių savivalės. Tik esant tai pusiausvyrai, tada mes galime tikėti socialinio teisingumo. Bet mes čia Lietuvoje nieko naujo neišrandam. Šitas procesas dėl darbo santykių liberalizavimo vyksta visoje Europoje, sąjungoje. Mes galų gale matome tai, kas vyksta toje pačioje Prancūzijoje. Ten galų gale galime įvardinti net kaip maištą būtent dirbančiųjų prieš valdžios norą įteisinti liberalius darbo santykius. Nu, nežinau, kiek dėsningas sutapimas, kad kiek aš supratau, būtent Prancūzijoje tuos liberalizuoja darbo santykius, ne kas kiti, bet socialistai.
Tai, kad tie, kurie tiek ir Lietuvoje, tiek ir pas mus, socialdemokratai kalba apie tai, kad jie atstovauja visų pirma dirbančiųjų teisės. Tai mes matome tuos globalinius procesus, kur norime vis dėlto, kiek galim per liberalizaciją darbo santykių išlaikyti tam tikrą pinigų. Dabar, jeigu mes kalbame apie tuos atvejus, kurie susijęs su pagalbiniu apvaisinimu, mes irgi matome tai, kad pagalbinis apvaisinimas yra senai yra tapęs verslu. Bet šiai dienai turime pasakyti, kad problema yra ne pagalbiniam apvaisinimui. Pagalbinis apvaisinimas yra tik tai priemonė užslėpti savo tikrą interesą būtent embriono atžvilgiu. Nes dabar šiai dienai iki įstatymo priėmimo embrionas yra tapęs Lietuvoje žaliava. Tai yra žmogaus embrionas, tai yra žmogaus gyvybė, jinai tapusi laboratorinė žaliava. Ją galima šaldyti, su ją galima eksperimentuoti, ją galima išvežti ir išvežti tas pačias valstybės, kuriuose, sakykime, nėra draudžiama, reiškia, eksperimentuoti su embrionu ir būtent embrioną naudoti kaip laboratorinę žaliavą. Ir kaip pagalbinis apvaisinimas būtent įstatymo projektas norėjo būtent reglamentuoti embrionų apsaugą, iš karto tada sukilo visi tie, kurie pelnosi iš embrionų ir prisiminė būtent 50 tūkstančių nevaisingų šeimų. Pirma, jie darė viską, kad tas įstatymas nebūtų priimtas, bet to jiems nepavyko padaryti, tada jie bandė per pataisas įteisinti savo nuostatas, bet ačiū Dievui, šį kartą Seimas atsilaikė ir priėmė tą įstatymą, kuris atitiktų būtent žmogaus pagarbai žmogaus gyvybę. Bet dabar mes turime tuos du veto, kurie iš principo tarsi vienas kitą paneigia, nes vienas veto prezidentės tarsi yra už orų darbo, orų santykių su žmogum, reiškia, tarp darbdavio ir darbuotojo, bet kartu jinai paneigia, reiškia, žmogaus orumą ir teisę į gyvybę, būtent nuo žmogus prasidėjimo momentu. Dėkui, Povilai. Dabar girmi Magna, ten, čia aš gal pirmą kartą per šito stalo, mes paprastai taikom tokią schemą. Kas vyksta, kodėl vyksta ir ką daryti, kad Lietuvai būtų geriau. Tai va dabar jūsų akimis, kas čia atsitiko? Na, iš tikrųjų atsitiko taip, kad su prezidentės dekretu į reguliavimą sugrįžo pačios atausios probleminės rytis, tai visų pirma sugrįžo embrionų šaldymas. Iš tikrųjų, mes turėjome unikalią galimybę atsisakyti embriono šaldymą, nes šiuo metu Europoje yra nauja pažangi technologija, leidžianti šaldyti kiaušialąstes ir jinai yra pakankamai efektyvi naudojimui ir pacientams, yra saugi. Dėl to visas tos nuorodos į tai, kad čia kentės moteris, jos yra iš tiesų neteisingos. Kitas dalykas, embriono šaldymui sugrįžus, prezidentė savo dekretu pasielgė mano manimu ganėtinai drastiškai. Tai yra, ji numato gana aiškią tvarką, kas bus daroma iki sukuriant embriono apskaitos, kiaušialąsčių, kiek embrionų sukurta. Tačiau vos tik ateina klausimas iki saugomų embrionų skaičiaus, taip ir prezidentės pasiūlymai baigėsi. Visa tai, kas vyks embrionus užšaldžius, dėl kažkokios neaiškios priežasties turės reguliuoti sveikatos apsaugos ministras savo įsakymu. Nors logika sakytų, kad tai, kas vyks embrionų užšaldžius, yra svarbiausia, nes tai yra būtent ta vieta, kur daugiausiai embrionas turėtų gauti apsaugos. Mes puikiai žinom, kad ministrų įsakymai yra labai lengvai paveikiami, nes iš esmės yra pasirašomi vieno žmogaus, tai nėra toks sprendimas, kaip priimamas parlamente. Na ir vėlgi galima klausti, kodėl taip atsitinka, kad staiga mes leidžiame šaldyti embrionus ir tą šaldymo momentą paliekame reguliuoti, labai jautrų momentą paliekame reguliuoti ministrui. Iš esmės, tame pačiame dekrete galima surasti atsakymą. Tai yra dekrete atsiranda nuorodas į tai, kad valstybė skatina eksperimentus su embrionais. Ir tas skatina iš esmės apims ne tik moralinę valstybės paramą, bet suprantama, kad tai apims ir finansinę valstybės paramą eksperimentų tikslu. Eksperimentus embrionų reguliuoja kitas teisės aktas, tačiau būtent pagalbinio apvaisinimo metu, pagalbinio apvaisinimo įstatyme atsiranda ta nuoroda į eksperimentus.
Ir kas yra keiščiausia, tai iš esmės tos formuluotės, kurias prezidentė naudoja, jos sudaro išimtį iš bendros eksperimentų tvarkos Lietuvoje. Aš jau nekalbu apie tai, kad nėra kitos ryties medicinoje eksperimentiniai, kuri būtų skatinama valstybės įstatymo, ar kardiologija, ar onkologija, ar kitos rytis. Bet kažkodėl tik embrionas, tik eksperimentai su embrionu tampa, na, tokiu labai keistu valstybės prioritetu, kai iš tikrųjų kitos valstybės visomis išgalėmis stengiasi eksperimentus su embrionais riboti. Tarkime, ta pati Vokietija, jinai leidžia įvežti embrionus eksperimentų tikslais, tačiau jinai neleidžia naudoti savo vokiško embrionų eksperimentus. Tas tendencijas turi ir kitos šalys, taip pat Italija ir panašiai. Tai iš karto, matant situaciją pasaulyje, kyla klausimas, ar mes netapsime valstybę eksportuotoje embrionų, nes embrionai yra reikalingi ne tik pagalbiniam apvaisinimui, bet jie yra reikalingi ir kitom procedūrom, tai yra embriono kamieninių ląstelių gavimui, tai jų paklausa rinkoje yra tikrai didelė. Kas vėlgi yra paradoksalu, tai mes nacionalinėje teisėje neturim jokių normų, kurios eksportą apribotų. Tai yra nesureguliuotas rytis ir rengiant įstatymą tokia mintis nebuvo kilusi, nes visada buvo tikimasi, kad įstatymas veiks tada, kai embrionų nebus leidžiama šaldyti. Tai na, lieka tam tikras spraga ir kada matai kontekstą, tai yra kaip mūsų apvaisinimo klinikos veikia, kad jos turi filialus, kai kurios iš užsienio šalyse. Pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje yra filialai, kur visiškai neribotai leidžiame eksperimentuoti su embrionais. Na, vėlgi gali svarstyti, ar nedraudžiant išvežimą, nebus taip, kad ta pati klinika iš vieno filialo Lietuvoje persiveš embrionus į kitą filialą Jungtinėse valstijose, tai yra Jungtinėje karalystėje, ar ten kažką atliks. Tai, na, atsiranda tokia terpė gana bejotinai komercijai, tačiau tai nėra vienintelė komercinė terpė šitame dekrete. Kita komercinė terpė atsiranda susijusi su lytinių ląstelių donoryste, nes vėlgi, ko įstatyme buvo išvengtas, tai yra donorystės ir kompensacijos už donorystę. Prezidentė savo dekretu įteisina tiek spermos, tiek kiaušialąsčių donorystę ir įteisina, netgi įtvirtina donoro teisę gauti kompensaciją už lytinių ląstelių donorystės metu patirtas išlaidas. Tai iš esmės tie donorai galės gauti tam tikras pajamas. Vėlgi klausimas, kokios tai bus pajamos, nes na, su spermos donorystė yra paprasčiau, kiaušialąsčių donorystė yra labai sudėtinga traumuojanti moterį. Dėl šitos priežasties paprastai moterys nenori tapti donorėmis ir sistemingai vengia. Tos moterų grupės, kurios nori tapti donorėmis, tai dažniausiai būna labai jaunos merginos, kurios studijuoja ir yra pažeidžiamos socialiai. Ir vėlgi rytų Europos valstybių patirtis rodo, kad tos jaunos studentės gana dažnai tampa kompensacijų aukomis. Tai yra vien dėl kompensacijos, jos nori donuoti savo lytinės ląsteles ir dėl to patiria riziką savo sveikatai. Europos parlamentas, jisai yra įspėjęs iš esmės rytų Europos šalis dėl to, kad plinta naujos moterų išnaudojimo formas kiaušialąsčių prekybai. Na, manykime, kad mūsų prezidentė to įspėjimo nežinojo arba negirdėjo, bet Europa, ypač rytų Europa, su tuo labai realiai susidūrė. Aišku. Kęstuti, bet pačio nuomonė, na, mes jau valstybėj pasada reikia padarėm švietimą, kultūrą, pridiniai santykiai, mokslė, nu, ir dabar, vat, jau žmogaus embrionai tampa priekė, nu, aš, vat, dėl ko aš labiausiai nemėgstu liberalų, aš galbūt šiek tiek dėl kodekso čia pasakyčiau, nes man atrodo, kad Povilo paminėta Prancūzija, tai vis tik tai pakankamai didelis, kur profsąjungos turi labai didelį įtaką, kadangi 8 metai dirbo Europos taryboje, faktiškai aš matau ten šiek tiek kitas problemas. Ar tai, kad jie tiek ilgai profsąjungos dominavo ir pasiekė tokį lygį, kad ten ir didžiausios jų atostogos ir jau biškai perlenkti. Ten šiuo atveju aš matau, kad kaip tik šiek tiek tvarka yra daroma, kadangi jos jau valstybė sėdė visiškai psichologiškai bankrotę ten yra. Tačiau atveju vat, pačio nuomonė ten yra
kiek dar čia mes tais liberalais būsim ir kaip Povilas sakė, socialistai užsiima liberaliom idėjom. Čia mes, sakykime, su ko apie kodeksą, jeigu kalbant, aš tiesiog girdėjęs tokį, kad po šito, tai jeigu liberalai gavo tokį smūgį, kad rinkimuose jie bus labai sunku, tai jų vietą šiuo atveju new liberalų užėmė socialdemokratai. Vat kas čia daro dabar? Pažanga? Tai yra pažanga, kurie visam pasaulyje vyksta. Noriu Povilui priminti buditų sukilimą Anglijoje, kad tai jie apdaužė mašinas dėl to, kad jis yra stovė mašinas, kurios pakeitė darbą ir jos maišė buditų pinigus ir buvo to dalykai. Dabar, jeigu mes kalbam apie kodeksą darbą, tai visi kodeksai, kurie Lietuvoje iki šiol galioja, jie yra nukreipti tai sistemai, kada buvo aiškios tam konvejeris, prie konvejerio 20 surinkėjų, 50 suvirintojų, 60 ten detalių padarėjų. Jie visi konvejerį leidžia visų grįžčių, jie ten bando kažką padaryti. Tokiai sistemai kodeksas ir visos apsaugos ir profsąjungos buvo reikalingi. Dabar pasaulis pasakė. Aš nežinau, kiek nori, reiškia, kompiuterinių visokių sistemų kūrėjų turėti profsąjungą arba dirbti pagal kokį nors kodeksą. Jie tikriausiai kiekvienas rankas skyba. Dabar tokių laisvų profesijų labai daug atsiranda. Tai aš matau, ir antras dalykas, kad Lietuva dėja nėra atskira valstybė, kuriai mes susidarę gyvenam. Dėja, bet taip nėra. Yra konkurencija kovoja, ta konkurencija kovoja mūsų daug žmonių išvažiavo į Angliją, tą pačią, į Norvegiją, dar kažkas, kur gali geriau uždirbti. O šiuo atveju tas prezidentės vetuotas kodeksas, tai sudaro, būtų, jeigu nebūtų vetuotas, būtų sudaręs galimybę lankstesniems darbo santykiams sutinkamai ateimui darbo vietų brangesnių ir daugiau. Nes didžiausias žmogus apginimas, kai jisai gali pasirinkti penkias darbo vietas ir gali rinktis, į kurias eis, kur geriau moka, arba kur geresnės sąlygos, ar tam išleisų vaiko darbą. Jisai turi vieną pasirinkimą, kaip priversti apie tai, kaip reikia tam, kas tą pasirinkimą duoti. Tai va šitą dalyką reikia būtinai. O dėl reiškia, antrojo įstatymo, kurį prezidentas vetavo, aš manau, kad šiek tiek vertybinis pasirinkimas turi būti. Man labai keista, kad prezidentas savo rinkiminiai programai buvo įtraukus, kad antrojo šalių negalima. Dabar jinai šitą leidžia, tai aš nežinau, kodėl taip atsitiko, gal čia aš tarturėjęs pavydė, gal kas nors pasikeitė gyvenimą per tą laiką. Bet aš manau, kad šiek tiek sutarimo reikalas, ar tas du vestelės susidėjusios antrojo jau yra žmogus, ar ne? Jeigu laikyti ne žmogom, tada galbūt ir tas visas dalykas, galima straudyti, bet jeigu galva, kad jie yra įvoje gyvybė, tai natūralu, kad aš nežinau, kuriam duram žmogui kitus ranka, pavyzdžiui, iš tų 10 milijonų, ten, pavyzdžiui, du įaugo, o kitus ką 7, 8. Jau apsama. Kaip tas musės užtrydė, kaip mums ir ką padaryti, tai aš šitą dalyką tikrai nesuprantu ir manau, kad, aišku, čia pirmiausia vertybinės pasirinkimas. Ir žmonės turi apsispręsti. Jie galvoja, kad tai yra gyvybė, ir jie galvoja, kad tai paprasčiausiai prašosi to. Tik jie šitą sprendimą priima savo vidų, tai labai lengva būrė balsuoti, ir šitą įstatymą koks jį buvo balsavau, kaip ir kvalas balsavo. Ir manau, kad daugumas jie modelių balsavo, dėl to, kad ten kaip čia kažkas šneka, ten bažnyčia ir dar kas nors pritau to, kad jie taip mano, kad tai turi būti. Tuo labiau, kad jų gyvenimo patyrimas jiems duoda tokią teisę taip manyti. Tai tikiuosi, kad nežiūrint į tuos veto, tie įstatymai ir pradėsės ir vienas ir kitas bus vienai kaip peržiūrėtinas. Nes, ir vieno ir kito atveju, aš manau, nėra geriausiai išeitis dabar tokia, kokia pa prezidentės vietos yra. Aišku. Gerbiamas Vytautai, tai Povilas iš tikrųjų labai gražią paralelę tokią pamatė, kad būtent, kad žmogaus embrionas ir žmogaus orumas ir gyvybė, iš tikrųjų čia atrodo skirtingi dalykai, bet va dabar pačiam važiūrint į šitą, nes praktiškai, kaip, sutikčiau gal su tuo, kad jeigu valdžia tikrai rūpina savo tautą, tai bet kokio pagrindo ekonominės, socialinės turi būti labai stipriai socialiniai dalykai apginti. O va, su dėl kodekso aš labai įdomiai klausiau, kai esu čia, man ten atrodo siena, kad yra kažkam prieš rinkimus reikia labai turtingų pramoninkų organizacijos paramos, nu, ir pramušinėjom taip, kaip reikia, ne, o ne tiem taip, kaip savo žmonėm reikėtų.
Bet čia mano subjektyvi nuomonė, gal tu ką pasakysi? Ja, tai, kad ta jungtis egzistuoja, tai labai akivaizdu, nes tai yra, na, sakykime, ir socialinių santykių abu tie įstatymai yra labai reikšmingi. Viena yra pagrindas jų vis dėlto yra tam tikros vertybinės nuostatos, labai aiškios požiūris į žmogų, kaip tos darbo rinkos dalyvi, ar tik kaip paprasta darbo jėga, kurią kapitalo suvalgo ir po to išmeta į šitą, nors mes tą visą kapitalo apykaitą, pavyzdžiui, niekas nekalba apie kapitalo veikimą, nes kapitalas žmogiškosius išteklius naudoja kaip darbo jėgą ir viskas ten nieko nėra. Bet mes šitai nutylime ir tik tai pradedame kalbėti apie žmogaus teisės ir žmogaus pasirinkimą, galimybės pasirinkti. Tai kaip paklausiu konkrečiai, pavyzdžiui, kokie manos Tauragės rajone ten, kaip renkasi žmonės ir kiek tų galimybių pasirinkti, mes pamatysime, kad pasirinkti galimybių nei bus, nei nieko. Visos tai yra, na, yra tam tikros ideologijos ir žmonės dažnai įtikė, iš tikrųjų įtikė, kad čia vat yra ateina darbo jėgų, darbo naujos vietos ir panašiai. Bet grįžtant prie tų vertybinių dalykų, požiūris į gyvybę, tai akivaizdus yra vertybinis dalykas, arba mes tą gyvybę laikome gyvybę nuo pat pradžios. Ir čia jau nebepradedame manipuliuoti susitarimais, nes žmogus įstatymais gali bet ką įteisinti. Jis įteisina šunų teisės, ten mūsų teisės gali ir daugybė dalykų. Ir vaikų teisės įteisina. Ir tarsi po to visi pradeda įsivaizduoti, kad vaikai vos nesukūrė savo teisės ir patys pradeda reguliuoti suaugusiųjų gyvenimą. Taip niekada nebūna. Čia žmonės tą daro suaugusiai tam tikrų savų interesų ir ypač jie yra susiję su tam tikrais valdymo ir, sakyčiau, kapitalo aptarnavimo dalykai. Tai dabar dėl darbo kodekso. Tai prezidentė vetavo, tai iš tikrųjų mano galvo yra gerai, nes jau man teko kalbėti apie tą darbo kodeksą, kuris iš pradžių buvo pateikinėjimas kaip socialinis modelis. Tai ten iš karto perskaičius matosi, kad nėra socialinio modelio. Ten nėra socialinių dalykų, iš esmės. Nes norint pradėti kalbėti apie socialinius dalykus, reikia turėti bent tą socialinio, sakykime, mūsų socialinės materijos padėti ir kokios mes tos iš to, ką norėtume čia ateiti turėti. Kokią, na, sakykime, kokia socialinė atkirtis, kaip įgyvendinamas teisingumas ir taip toliau, tie turėtų būti pagrindas kartu su beje Europos dokumentais, kurių yra nemažai tų visų sričių socialinių modelių ir taip toliau, pasirinkti beje vieną iš sakykime, tų didesniųjų modelių, ten skandinaviško tipo ar dar kažko, jų yra 3 ar 4 ten, kurie jau rutulio, apie kurios kalba ir teoretika ir taip toliau, ir nuo to pagrindo pradėti, va, žiūrėkite, mes dabar šitai darome ir žiūrime, kaip darbo kodekso nuostatos tą mūsų pasirinktą modelį, kaip skatins to modelio kažkur, ar čia kas nors panašaus yra šitame, ne, nieko nėra. Ir todėl iš karto buvo pradėta kalbėti apie lankstumą. Tai tas lankstumas, tai be abejo, jis yra įgyvendinamas, bet jis šiaip ir teoretikų, ir socialinių darbuotojų, ir politikų labai aiškiai suprantamas, kad socialinių santykių lankstumas yra reikalingas kapitalui aptarnauti. Bet manoma, kad aptarnaujant kapitalą, kapitalo savidaugą ir jo jau ta kuriamoji pridėtinė vertė, tenka tarsi ir visiems, nupaksi ir patiems mažiausiems. Bet šita teorija yra neveiksminga. Tai yra tik tai ideologija, nes kai mes dabar žiūrime visus tyrimus ir globalizacijos eigoje, kurie yra atsiradę, tai pasirodo, kad socialinė atskirtis didėja. Nors kapitalo šiaip ir to pridėtinės vertės sukūrėma vis daugiau, o ta pati pagrindinis pelnas paimamas, nu kiek ten dabar tų šeimų jau yra, 260 ar kiek, kurios virš 90% pasaulio. Tai nieko panašaus nėra, bet iš esmės neoliberalioji ideologija, na, tvirtina tą, kad jeigu turtingiesiems bus dar geriau, tai ir vargšams bus šiek tiek geriau. Kitaip tariant, tai vienai par tokia yra ideologija ir jie čia vienais ar kitais būdais yra diegiama. Tai, grįžtame vėl prie to, socialinių dalykų nėra, yra darbo šitas. Kai mes čia iš tikrųjų kalbame, perėjome į naują pasaulį, tik mes niekada neapmastome skirtumą, kokio pasaulio į kokį mes perėjome. Vakarų pasaulis perėjo iš kokio, iš vienos kapitalizmo fazės į kitą.
kur jau buvo tam tikros profsąjungos, garantijos, perlenkiančios lasdą, neperlenkiančios, bet buvo susistigavęs tam tikras kolektyvinių, sakykime, jėgų ir viešosios politikos santykių tam tikras jau balansas vienoks ar kitoks. Tai mes perėjome iš kito, iš visai socialistinio, perėjome tą fazę, kada valstybė buvo, sakykime, išvokta ir žmonės iš esmės buvo beteisiai. Ir dabar mes matome iki šiol, kad mes nesame susikūrę tų net tam tikrų pagrindų, kurie jau buvo tuose valstybėse kapitalizmo šalyse, kurie perėjo į naujas. Mes perėjome pagreitintą ir mes manome pagreitintų tempų ir mes manome, kad mes iš to vienai par kitaip išlošime. Tai taip manyti galima, bet mes tada pasižiūrėkime į savo istoriją. Ar mes išlošėme vis dėlto? Tai mes neišlošėme. Mes jeigu pasižiūrime visus tos rodiklius, nu dabar labai populiaru apie švietimą kalbėti, tai švietimo, jeigu žiūrime ten tuos 15 metų rezultatus, ten vertinimus pagal raštingumą, pagal ką, tai mes matome, kad tai stabilų ėjimą žemyn ir nieko. Mes pasižiūrime gyvosios jėgos reprodukcijos rodiklius, pavyzdžiui, ir į darbo rinką ateinančios gyvosios jėgos. Na, mes tikime jau tą gyvosios jėgos kategoriją. Tai mes esame kur paskutinė Europos Sąjunga. Tai yra per 25, tai ką mes darėme. Ir dabar mes norime iš esmės, nekreipdami dėmesio į tos socialinius dalykus, dar labiau. Tai aš dabar tik tai pasakysiu to, kas mane nustebino labai premjero kalbose, kada jis pristatinėjo, kaip nuoširdžiai gynė, ir minėdamo žodžius kaip ekonomistas ir taip toliau, kada jis gynė tą darbo kodeksą, jis pasakė tokią frazę, kurią ir tie kūrėjai ir jos palaikančių žmonių būrys pasakojo, kad naujasis darbo kodeksas įteisina tai faktinę padėtį, nes darbdaviai nesilaikė ir senojo kodekso. Bet tai įsivaizduokite, kas yra pasakoma. Pirmo žmogaus, kuris turėtų ginti įstatymus ir versti visus laikytis, jis pasako, kad mes niekada net nežiūrėjome, ar tų įstatymų laikomasi, o dabar įteisinsime padėtį, kad jų tarsi ir nereikėjo net laikytis tokių įstatymų. Tai kitaip tariant, jeigu, sakykime, kažkas 10 metų vagia, tai po to niekas į tai nežiūri, tai mes paimame ir čia toks grubus mano pavyzdys, bet pirmieji valstybės asmenys neturėtų taip kalbėti, kad jie nieko nedarė, kad būtų kažkaip tai tų įstatymų laikų. Dabar grįžtant prie antrojo, prezidentės veto dėl gyvybės. Čia, kas yra kalbama, kas buvo pasakyta, tai išties yra daug tiesos, bet nereikia užmiršti vieną dalyką, kad gyvybė dabar yra pagrindinė kapitalizmo raidos ir pagrindinis išteklius, pagrindinis tas baras, ta sritis, kuri teikia nepalyginamai didesnį kapitalo pridėtinės vertės kūrimą ir taip toliau, kuri bus taip pat užkariauta ir bus užkariaujama, kaip ir anksčiau geografiniai, kai buvo geografinio atradimo zonai, kai buvo užkariaujamos kitos ir kolonijos verčiamos šalis. Dabar ne iš kolonijų, bet iš gyvybės. Ir ten galėjo tik tai prekiniai santykiai, čia būtų galima daug kalbėti, per ką jie įgyvendinami, tai yra per įvairių procesų atradimų ir taip toliau genetikoje patentavimą, kas yra labai aiškiai. Ir tas pats vyksta procesas vadinamoje genetiškai modifikuotų produktų gamyboje, stengiamasi visą gyvąją materiją, taip pat ir žmogaus gyvybę, suimti kelios korporacijos, stengiasi paimti ir į savo visiškai rankas. Tai sakykime, GMO ten bus kokios 5-7 korporacijos su Monsanto ten ir dar taip pat yra ir su žmogaus gyvybė, nes tai yra, tas GMO yra neatsiejamas ir nuo šito biznio. Senai yra tapęs verslų, bet mes čia nieko negalime tarsi sakyti, kaip galima tą kapitalizmo raidą pakeisti ir staiga, kad tas pradėtoji gyvybė ir visi genetinės inžinerijos dalykai nebūtų prekės. Mes to negalime padaryti, todėl vakaruose yra vienokios ar kitokios apsaugos, bet iš esmės jos yra visada, kai mes įdėmiau pasižiūrime, tai jos tokios dvilypės. Iš vienos pusės leidžiama, iš kitos pusės
tarsi bandoma apsidrausti nuo kai kurių dalykų. Bet čia dar reikia dar vieną dalyką pasakyti, kad čia yra tas pats yra susiję ir su, tai ne tik su gimtimi, bet ir su mirtimi. Gerai, nes, atsiprašau, tiesiog visi įdomiai kalbėjot ir iš laiko išsimažiau, kadangi mes jau pusė laiko sunaudojom. Vis tik tai dabar pabandom apjungti, bent turi po 7 minutės su pusė, maždaug šitas klausimas priežastys viso šito dalyko, nors jau čia buvom lygtai tie spėjimai, Povilai, ir ką visi tai reikėtų Lietuvai daryti, kad tokių dalykų nebūtų ir Lietuvai būtų geriau. Mm. Priežastys vis dėlto būtų iš tikrųjų jau minėtųsi suvokimo, kas yra žmogus, kas yra jo gyvenimas, kas yra žmogiškas laukas. Tai, kad asmuo tapo netikslo tiek tai priemonė ekonominėms politinėms interesams tenkinti, tai yra faktas. Tai ir būtent tie du įstatymai tą ir apibrėžė. Būtent tą norą reiškia tą žmogų paversti priemonę. Vienu ir kitu atveju žmogus yra siekima paversti pasipelnimo šaltinį. Nes jeigu mes kalbėtume apie pagalbinį apvaisinimą, tai nereikia vėl kalbinti dėl embrionų. Jau prieš keletą metų Europos parlamentas priėmė sprendimą leisti finansuoti iš Europos Sąjungos lėšomis būtent eksperimentus su embrionais. Ką tai reiškia? Tai reiškia tai, kad net tos valstybės, kurios draudžia vykdyti, reiškia eksperimentus su embrionu, jau po to jų pinigai irgi panaudojami būtent vykdyti tuos eksperimentus kitose valstybėse. Nors apie 2 milijonus Europos Sąjungos piliečių išreiškė savo norą sugrąžinti šitą klausimą atgal į Europarlamento posėdžio salę, bet tas dalykas buvo ignoruotas. Ir mes dabar turime tą situaciją, kad Lietuvoje vis dėlto tie, kurie daro verslą iš žmogaus gyvybės, nes kai mes kalbame apie embrioną, mes vis kalbame apie embrionas, tai yra atskiras žmogus organizmas, turintis atskirą savo genetinę struktūrą, tai yra tas miniatiūrinis žmogus su ta pačia žmogaus galva, su žmogaus kojom, rankom ir visa kita. Mes kalbame apie tai, kaip tą kūnelį turi būti išdarkoma tam, kad jisai, tas kūnelis taptų kažkokio eksperimento žaliava. Ir jis tas kūnelis yra jau tapęs prekė. Ir tai, kad norima būtent, reiškia, kad prezidentė palaiko būtent tokį požiūrį į žmogaus gyvybę, tokį, tai rodo tai, kad jinai, jeigu prezidento rinkimų kompanijos metu kalbėjo, kad su embrionu reikia elgtis, reiškia, etiškai, atsižvelgiant tai, kad yra žmogaus gyvybė. Dabar jai matomai tai yra nesvarbu, kadangi jinai nesiteikė būti išrinkta trečiai kadencijai prezidentė, nes to neleidžia mūsų konstitucija, tai jai reikia dabar kloti savo tiltus į Europos Sąjungos, reiškia, valdžios struktūros. Ten jau tokio pažiūrų reikalingas žmogus. Tai dabar būtent dėl to tie dalykai ir vyksta. Kita vertus, mes turėtume aiškiai suvokti, kas ir vyks, kas paaiškėjo, kad pasirodo pas mus tas sovietinis mentalitetas, kas turi išreikšti savo nuomonę apie žmogaus teisę į gyvybę, pasirodo ir vyko tas kaip ir sovietinis. Nes mes tarsi užšaldėm savo sovietinį mentalitetą, kuris laiks nuo laiko, reiškia, susidarius tam tikrom aplinkybėm, pasireiškia, tarsi atšaldomas. Tai va tas, vien tai, kaip bažnyčia, gindama žmogaus pamatinės vertybės, nes jinai vertina žmogaus gyvybę, jinai neleidžia žmogaus gyvybę paversti preke, ar prekybos sandėrio, ar mokslo eksperimento objektų. Tai už tai bažnyčia yra kaltinama, kad jinai neva daro neteisėtą poveikį politikams.
Tai va šitas ir kvietimas net bažnyčia mus nepradėti persekioti baudžiamąją tvarką. Tai va šitie dalykai aiškiai parodo, kad mus praėjus 25, daugiau negu 25 metus po nepriklausomybės atkūrimo, vis vien, reiškia... O jau bet čia europinė tendencija. Taip, ne, tai aš kažkalbu apie tai, kad šitą, aš manyčiau, ta europinė tendencija, jinai tęsia, sakykime, tą komunistinės ideologijos tendencijas. Jos tik tai yra transformavusios. Bet tai, tas požiūris į bažnyčią, kad bažnyčia negali kištis į politiką ir negali ginti žmogaus teisės, tai yra tas pats tarybinis požiūris. Bet ir pasirodo, pas mus ir politikos, ir gali žiniasklaidoje, ta samprata yra pateikiama kaip neva europietiška. Lygiai tas pats, jeigu mes kalbame apie pažangą. Nes dabar kalbame tai, kad dabar darbo kodeksas įtvirtina labai pažangius, reiškia, santykius darbo. Antras dalykas, kai kalbame apie pagalbinį apvaisinimą, tai jį reikia vetuoti todėl, kad jis netitinka pažangos. Nors kalbame apie tai, kad mokslas jau peržengia tiek toli, kad jis jau pradeda žiūrėti į etikos dalykus. Ir jeigu mes kalbame apie Maltą ir Airiją, kurie vis dėlto pagalbinio apvaisinimo būdams naudoja ne embrionus, o kiaušialąstės, tai būtent yra pažangiausi medicinos būdai tą tikslą pasiekti. Mes kažkodėl tai pasakome tai, kad mes neįsime pažangos keliu, kadangi ten tik yra tik dvi valstybės. Tai mes tada, reiškia, lygiuosimės prie tų, kurie sėdi praeityje. Tai, bet ir tai mums pateikiama, kad tai yra atseit, reiškia, mūsų pažangos kelias. Tai aš įsivaizduočiau tai, kad vienai per kitaip Lietuvoje mes, jeigu vadovausimės tą savo sąmonę, kuri atėjusi iš tarybinių laikų ir transformuojasi būtent pagal šios dienos aktualijos, kai mes žiūrėsime į tai, kad tik tai apie teisę žmogaus gali kalbėti tik tai, kaip pasakyti, darbdavys ir partijos, kai yra pasakoma, kad jų profsąjungos tai yra atgyvena, kai mes kalbame apie tai, kad dėl žmogaus gyvybės gali šnekėti arba medikai, arba politikai, o bažnyčia negali išreikšti savo, reiškia, moralinių nuostatų tuo atžvilgiu, tai mes iš tikrųjų vienai per kitaip tikrai neturėsime šitoj valstybėje niekada pagarbos nei žmogaus orumui, nei jo gyvenime. Aišku. Ir Magdė, kadangi ten kalėbė Seimas, sakykime, atsilaikė prieš tą spaudimą, priėmė įstatymą, ir va, teko stebėti vat, būtent tos visus piketus, kurie ėjo būtent dėl šito dirbtinio apvaisinimo. Faktiškai, kaip politikas, pamatai, kad pakankamai tipografija gera, brangi dalykai. Ten neėjo žmonės iš gatvės, ten ėjo vis tik tai protestavo pakankamai turintys lėšų žmonės. Kadangi, sakau, visi tie dalykai, jeigu tai būtų kažkoks paprastas, užsirašė ant popieriaus lapo, puikiai tipografija, puikiai paruošti, tai kiek jau ten reikia, kas čia tie autoriai, tų tokių didvyriai tie, kurie vis tik tai remia, daro prezidentį spaudimą ten, jeigu gali. Čia tai galėčiau vertinti, bet ta palūšta ir vis tik vėtuojama tokį įstatymą. Iš tikrųjų, ta kompanija, kuri buvo organizuota, jinai tikrai buvo labai aiškiai organizuota, nes ne tik dėl piketų, bet ir dėl tų pačių peticijų. Žiniasklaidoje paprastai tokie dalykai, na žinant, kaip yra daromi viešieji ryšiai, tai yra tikrai viešųjų ryšių kompanija. Ir pakankamai jau, brangi. Tikrai pakankamai brangi, bent jau kiek anksčiau man yra tekę susidurti. Tai man yra žinoma, kad ankstesniais pagalbinio apvaisinimo įstatymo svarstymo etapais buvo samdomas viešųjų ryšių agentūras ir buvo netgi tokių epizodų, kai jos atsiųsdavo parengtus į sveikatos reikalų komiteto įstatymo projektus. Iš viešųjų ryšių agentūrų ateidavo neva gydytojų atsiųsti raštai. Bet vėlgi, grįžtant prie tos diskusijos apie gyvybę ir vertybės, kas yra labai paradoksalu, nepaisant to didelio viešųjų ryšių spaudimo, tai paradoksalu yra tai, kad mes čia visi labai aiškiai vardinam, kad pagalbinio apvaisinimo įstatymas jisai yra susijęs su gyvybe ir jisai kuria gyvybę. Bet kada pasižiūri prezidentės dekretą, tai ten nėra ne vieno žodžio gyvybė. Jos motivuojamoje dalis yra iš esmės parašyta ir paremta tik tai mokslo vystymusi,
Nors tikrai, kaip ir Seimo narys Rupšys sakė, yra labai abejotina, ar embrionų šaldymas yra mokslo laimėjimas, tai yra jau daugiau mokslo praeitis. Kitas argumentas, kuris vėlgi yra matomas, tai yra sveikata, nors nėra jokio pagrindimo, kad tai tikrai yra sveikatai palankus įstatymas, mano manimu yra atvirkščiai. Na ir dar vienas pagrindimas, kuris vėlgi neturi tokio tvirto pamato, tai yra neva žmonės, kurie yra 50 tūkstančių ir yra nevaisingi. Bet vėlgi skaičius, kurio nei prezidentė, nei niekas kitas per visą tą diskusiją nesugebėjo pagrįsti. Tai yra labai abstraktus skaičius. Aš jį žiūriu šiek tiek su ironija dėl tos priežasties, kad jisai buvo pradėtas naudoti pirmą kartą prieš kokius 15 metų. Išemigravo pusė Lietuvos ir jaunų žmonių ir tas skaičius vis tiek liko stabilus. Tai vien jau ta aplinkybė rodo, kad su tuo skaičiumi yra kažkas netaip. Realiai paskaičiavus, pagal tai, kas sako mokslo duomenys, yra tikėtina, kad Lietuvoje kasmet reikės ne 50 tūkstančių apvaisinimų, o iš esmės 1000 apvaisinimų. Tai dydis yra ženkliai skirtingas. Bet vėlgi, aišku, tas 50 tūkstančių skaičius, jisai viešųjų ryšių prasme, atrodė pakankamai iš esmės patraukliai. Bet bent jau aš kosti stokojau ir iš tikrųjų tikiuosi, kad galbūt Seimas tą atsimins. Tai yra Konstitucijos 19 straipsnio paminėjimo, kad žmogaus gyvybę saugo įstatymas. Konstitucinis teismas yra pasakęs, kad šita norma neturi išimties. Tai yra, jeigu būtų išimtis, tai būtų Konstitucijos tekste. Tačiau dabar Konstitucijos tekstas tik deklaruoja saugojimą. Tai šiuo atveju visi tie įstatymai, kurie yra susiję su žmogaus gyvybė ir kurie jos nesaugo, iš tikrųjų pakimba tam tikrame Konstitucijos vakume. Aš netgi kelčiau klausimą, ar jie neprieštarauja Konstitucijai, nes vis dėlto Lietuvoje embrionų mes apibrėžiam kaip besivystantį žmogaus organizmą nuo apvaisinimo momento. Tai jau kai yra besivystantis žmogaus organizmas, yra praktiškai neįmanoma pasakyti, kad tai nėra žmogus, nes žmogaus organizmas be žmogaus atskirai neegzistuoja. Tai šiuo atveju tas principingas Konstitucijos 19 straipsnio taikymas, aš manau, yra tas esminis raktas, kuris duotų atsakymą, kaip turėtų būti sureguliuojamas pagalbinis apvaisinimas. Nes iš tiesų mes suprantam, kad yra gyvybės apsauga, yra nevaisingų žmonių interesai. Tai tas įstatymas, kuris priimtas Seimas, tai mano galva tikrai buvo idealus balansas tarp gyvybės apsaugos iš vienos pusės ir to konstitucinio imperatyvo, kad gyvybės saugo įstatymas, ir tos kitos pusės tai yra nevaisingų žmonių interesų, bet tikrai ne 50 tūkstančių, o kur kas mažesnio kiekio žmonių. Tiesų, nu visiems iš tėdas, sakau, Bormas pasakė, daugiau norėčiau apie darbo kodeksą, kur tu matai tai privalomus, nes iš tikrųjų, Bormas gal pasakė jau, kad ir minėjau, bet nelabai vykusi pavyzdį, nes iš tikrųjų Prancūzijoje penktadienį po pietų jau niekas eina darbe, pas juos ten atostogos yra ilgiausios, profsąjungos politikai remiasi profsąjungom, jie prisižada tiek. Jie turėjo kolonijos, jie suėjo daug turėtų. Ne, bet tokiu atveju dabar yra pakankamai prasto ekonominė situacija. Ir jų skola yra daug didesnė už bet kurios kitus. Jie pamanašiai auga. Ir kai atėjęs naujasis premjeras pasakė, kad šito nebus, visi tai vyrai dirbsit ir užsidirbsit, ten iš karto visi išėjo į gatves ir susidūrė su dideliu spaudimu. Bet va šiuo atveju Lietuvoj, bet ten... Jau darbą, aš tik dėl tavo pagalbinę pasimą. Tai kodėl, ta prasme, mes čia galim šnekėti, ką norim, bet tas embrionų šaldymas, visokie vietiniai tyrimai, jie pasaulyje bus. Taip. Ir jie žino, dėl ko bus. Dėl to, kad yra daug žmonių, kurie nori gyventi ilgiau negu galėtų, kurie nori gražiau atrodyti, negu tuo metu galėtų. Ir tam yra visa verslo sritis, kurie tą aprūpė. Tai va, kai šitas kostas veikia, tai pasaulis laiko bus tokių vietų, valstybių, galimybių, kur bus galima tai daryti. Tai aš manau, kad Lietuva buvo tapusi priemus tą įstatymą, tapo šalis, kuri pasakė, kad ne, mes neleisime. Ir tai dar kartas, kad tai yra vertybinis moralinis pasirinkimas ir čia nebizdė klausimas. Bet tai aš tuo ir baigsiu apie, kol bus pasaulio poreikis, tol, kaip ekonomistas turi pasakyti, bus ir pasiūla. Tik aš džiaugiuosi, kad Lietuva buvo nusprendus tos pasiūlos, dar jau nedalyvo.
Dabar apie darbo kodeksą, ką Povilas sako. Žinai, man tai vat, klausimas toks. Mes tokiam, kuriam darbo kodeksui gyvename dabar šitiek metų. Kodėl 600 tūkstančių žmonių išvažiavo? Nu, toks geras darbo kodeksas. Kodėl profsąjungos yra 8% darbuotojų? Kodėl taip viskas taip gerai, bet dabar yra? Nesakė niekas. Ne, bet aš tai toks geras kodeksas, kuris vadovau. Geras labai kodeksas buvo. Labai gerai apsaugojęs, sutvarkytas. Bet žmonės išvažiuoja, žmonės gauna mažus atlyginimus, žmonės neina į profsąjungas. Kodėl tas viskas yra? Todėl, kad žmonėms tų, jūsų, supraskime, mes vieną kartą aiškiai tiesiai išviesiai savo. Mes esame pasaulio didelio dalies. Ir iš tikrųjų, va, labai gerai Vytautas sakė, prancūzai, anglai, turėjo savo kolonijas, iš jų vežėsi turtus, vežėsi, jie užgyveno tą turtą, turi dar ką ten parceliuoti. Mesgi šito nieko neturim. Mums ką, atsiprašau, prie rusiškos valdžios ką pastatė, paskui tą patį sugrojom, arba rusų patys įsivežė, ar prie vienos kitos. Viskas. Mes turim tik tais darbščius žmonės, turim gražią vietą, kur gyvena, ir turim tą prasme... Vandens turim. Nu, vietuos dalykų. Ir dabar negalės gyvybo šią kurti, kur šalia kur nors, Latvijai kur, kur Lenkijai, kur dar kur nors. Tai tas darbo kodeksas turi būti toks subalansuotas, kad ir žmogų palaikytų, bet ir leistų verslui kurti šiandien. Nes koks nors užsienietis sėdi ir skaičiuoja, ten atleisti aš galiu taip, ten man žemė sutiks taip, ten biurokratai pirdėk, ir susirėdė savo špygas ir sako, ne, Lietuvoje man per brangu. Viskas. Ką reiškia tai darbuotojai? Reiškia, kad darbuotojai sėdės čia, kaip aš visą laiką jaukiuosi, kaimo, parduotuviai, savininkė sėdi ne prie prekystalio, o sėdi antram aukšte, o dirba darbuotojai kokios. Nu, kas pas normaliam pasaulyje praktiškai nebūna, nes žmonės turi kokiam dideliam verslę patį dirbti. Tai tas darbuotojas sėdės pigios darbo vietose, kadangi nebus brangesnių. Pažiūrėkit, kas sutiko, kai atsinešė Danske bankas, ar visi kiti tuo savo paslaugų padalinius. Kaip tie žmonės, kurie susiję su kompiuterio visais dalykais, su programavimus, kaip jie visai neblogai uždirbo čia. Ir jiems nereikia niekur išvažiuoti, jie čia uždirba, aš buvau pas nuvažiavęs, po 2-3 tūkstančius eurų, kas čia buvo gal gali Vilniui. Tai kodėl mums nepadaryti, kad ateitų dar daugiau tokių. Taip, jie mus išnaudos. Ir tas faktas yra, bet kas geriau, ar kad jie čia Lietuvoje išnaudotų, ta pasma, kaip darbo jėga, ką vėl gerbimas įvartas sako, ar kad mūsų darbo jėga išvažiuos į Angliją ir ten jis išnaudos. Tai kur geriau tada, kaip valstybė geriau? Iš to vietoj aš manau, kad tas darbo kodeksas, vat, kaip ir su tuo pagavimu įstatymu, buvo tam tikras pasiektas nu, balansas ir ten, ir ten, ir tiems darbdaviams gerai, ir darbuotojams gerai. Dabar, aš kuriuo pasakyti, trys pagrindiniai dalykai pas prezidentą, tam veto yra profsąjungų reikšmės susvarbinimas, panaikinant darbo tarybas, kur profsąjungų 8% darbuotojų, tai kur nėra tai profsąjungų žmonių, ką tada daryti. Tai kaip to kolektyvo darbuotojams susitars su darbuotojų. Antras dalykas yra sudėstyta dėl darbo sutarčių, terminuotų, ten visų kitų, kuris kartais ir prasilinkė net ir su Europos Sąjungos direktyvo. Ir vėl toks sugriešinimas, kas na, paprasčiausiai bus blogas veiklas. Ir trečias dalykas, kuris yra ten labai toks jau, kad reiškia, būtų kažkaip tai kaip išskirta profsąjungų kaip tokių reikšmė ir padaryta, kad jos ten pavyzdžiui ir svarbesnė, kuri profsąjunga tenais, jeigu trys profsąjungos yra kolektyvai, tai ta, kur didžiausia, tai viską daro, o tos dėl kaip ir nebereikalingos. Tai, tai daugiausia, va, tie dalykai eina. Ir jeigu mes jau taip pasižiūrėsim iš tų, skaitant, 22 pataisos iš viso yra, tai ten daug tų dalykų yra taip sužymėta. Aš nesakau, tas kodeksas, kaip su prezidentės veto, jisai irgi kažkaip veiks. Bet aš nežinau, tai bus pats geriausias dalykas Lietuvai. Aš nesu tikras. Mano įsitikinimu, tai nebus pats geriausias. Aš nemanau, kad Lietuvoje šiandienai iš viso nors vienas protingas darbdavys galėtų savo darbuotojus kaip nors skriausti, bausti, įžeidinėti ir dar kas, nes tų darbuotojų nėra. Realiai, jeigu tai paėmus, darbuotojai, kurie gali dirbti, Lietuvoje nebeliko, kad galėtų taip laisvai pasimti iš kur nori. Ir šitą reikia irgi suprasti. Tai aš dėl to ir manau, kad taip, socialiniai dalykai svarbus, bet šiuo atveju sovietų buvo nuėta šiek tiek, nu, kaip čia pasakyti, į propagandinę pusę. Į propagandinę pusę. Ką, va, kas daugiau užnekėjo, kas daugiau. Mitingų darė, kas grįžtus po kitus atsinešė, kai profsąjungos tam pasisakė, galbūt koks nors vienas kitas Seimo narys, kam vienas pasakė prezidentui. Aš manau, kad ne iki galo pagalvota, kas bus. Ir aišku, ir tie teisininkimai.
Nes mano supratimo, kuo daugiau darbo vietų Lietuvoje bus, kuo tos darbo vietos bus brangesnės, tuo Lietuvos žmonės galės geriau gyventi ir tuo mažiau darbdavys turės įtakos, kai tu turėsi pasirinkti. Kad tu galėsi nueiti, jūs teisingai labai sakėte, tu ragėjai dar kur nors. Tai aišku, jeigu ten ir liks, kad ten yra 100 darbo vietų, o 200 darbuotojų, tai tas kitas 100 kažkur išvažiuos į Vilnių, į Kauną, bet jeigu ten atsiras papildomai 100 darbo vietų, tai žmogus jau galės rimtis. Aš sutiksiu, ne, aš čia per gerai manau, kad ten gerai nusiu. Žmogui pasirinkimas tai yra labai svarbu. Ir tada jisai gali savo tą orumą įgyvendinti. Koks orumas, jeigu tu esi vienintelis ten darbdavys ir tu tik tai tokia kalba tam gali gauti? Koks savo orumas tai vietoj bus? Jokio orumo. Čia su tais palinkėjimais ir tai visiškai dera sutikti, kas nenorėtų, kad Lietuvoje taip ir būtų. Bet tik klausimas yra labai vienas paprastas. Ar čia yra tų politikų garantuojančių ir užtikrinančių, kad, sakykime, per kokius 3 ar 5 metus dabartinis darbo kodeksas taip ir suveiktų? Ir aš manau, kad ne vienas neprisimtų, net analitikų, gerai, taip vien. Tai kad darbo kodeksą reikėjo keisti, čia nebuvo tokių, arba jį reikėtų taip jau ir pritaikyti, ir naujai apmastyti, ir kaip tik per socialinį modelį, tai čia labai akivaizdu, vėlgi klausimas, kaip mes tą socialinį modelį suprantam, ir ar iš tikrųjų buvo tai daroma, tai aš noriu pasakyti, kad to nebuvo daroma. Kitas dalykas, kad jeigu mes jau žiūrime į vieną į darbo kodeksą, tai čia taip pat labai aiškiai buvo matyti didžiulė propaganda visai kito, tai yra verslininkų ir ten nuo forumo iki taip toliau, už visai kitus dalykus. Tas, pavyzdžiui, čia tos prie studentų ar ten jaunimo ir profsąjungų jie negalėjo net atstoti to, ką jau darė visi analitikai nuo Dargio ir kas tik nori ir kiek kaip mainstreamai ir žurnalistai, kaip jie vaizdavo, jog bus čia tik tai yra kažkokia panacėja. Tai minutė. Tai neatsižvelgiama į argumentus, kurie buvo tikrai svarbus pateikimi. Ir aš manau, kad jie būtų dėl keletos argumentų labai paprastai sėsta ir sutarta, na, sakykime, dėl tų visai išlaisvintų darbo sutarčių. Tai pasirodo, mes sakome ir rodome pavyzdį Estiją ten ir Daniją, kaip gerai jos nužengė prie mus, bet nepasakoma vieno paprasto dalyko, kad mokesčiai tai mokami ne nuo tų 8 valandų ir ne nuo faktinio šito, bet jau kaip minimum nuo minimalaus atlyginimo. Tai šito dalyko nebuvo sakoma. Tai, o čia rodo pagrindinį anų sudarinėtojų ir mūsiškių skirtumą. Jie pradeda nuo socialinių santykių ir raidos. Ir tik po to pereina ant jo lipdo jau konkretaus darbo kodekso. Ir visą laiką stengiasi išlaikyti tam tikrą balansą. Dabar dėl to, kad mes pereiname į šitą globalią rinką ir taip toliau. Tai reikia įsivaizduoti čia 2 dalykus. Aš vieną dalyką labai aišku. Nėra Lietuvos ekonomikos. Jeigu nėra Lietuvos, nes Lietuva yra globalios sistemos ekonominės dalis, nėra nacionalinio ekonomikų iš principo, jau dabar, taip mano. Bet yra dar išlikusios ir valstybės, ir tautos, ir visuomenė. Čia vėlgi pat susidaro dalykas, apie kurį reikia mąstyti, ir dabar aš galiu pateikti nuomonę, kurią praeina ir globalizacijos, dabar ir ekonomistai, ir taip toliau. Viena iš pagrindinių globalizacijos bėdų, kuri čia vat, ir ypač grėsmingų mažoms tautoms ir mažoms valstybėms. Tai yra didžiųjų bankinių sistemų įsivyravimas, kada valstybė nebeturi lokalinėms problemoms spręsti savų finansinių ir tų institucinių priemonių. Tai labai, bet tai, ar pas mus kas nors apie tai kalba? Ar mes diskutuojame, ką reikėtų dabar mums daryti? Už kulisės. Ne, valstybininkai pasi bankai, tai buvo įstatymas buvo. Tai buvo, aš irgi išnekėjau, kad reikėtų, tai ką kas išnekėjau. Tai aš tik noriu. Jeigu galima, vienas klausimas, kaip ta blondinė ne į temą, kad aš valstybininkai, tai, kodeksas, kaip Kęstutis vienai turi, Povilas kitai turi. Man tik tai įdomu, kodėl šitas padaryta, kaip politikoje, jau turėtų šią kadenciją dirbant, pačioj kadencijos pabaigoje. Nu, jis būtų priimtas pradžioj. Gal ten pažiūrėtumės ir labai gerai, bet toks prieštaringas dalykas patį savo. Na taip, tai čia yra ir matyt buvo paspartinta iš pradžių, tai mes prisiminkime, kai jis pasirodė jo, kokia buvo premjero reakcija. Kaip pasirodė ten aprašai ten ir taip toliau. Kaip čia buvo išeikvotos lėšos ir prasidėjo vos ne skandalas,
o po to staiga pasirodė, kad taip ir reikėjo daryti. Tai čia dar vienas toks irgi toks mūsų istorijos kažkoks tarsi nesusipratimas, kuris jį tapo pagrindiniu svarstomu ir pagrindiniu politiniu tuo dalyku. Tai akivaizdu, kad reikėjo tam tikro laiko galbūt ir susivokti, o po to, kai politikai jau susivokė ir ką iš to galima gauti ir prieš ir čia rinkimai, čia yra daugelis išskaičiavimų, labai daug išskaičiavimų, čia jų visų mes nesuminėsime, bet vienas vis tiek yra dalykas labai aiškus. Silpnos valstybės iš esmės yra stambiajam kapitalui aptarnauti. Tai yra instrumentai ne šiaip tik valdymo žmonių, bet ir aptarnavimo. Tai sakykime, kad Lietuva yra bankus aptarnaujanti valstybė, no, tai yra faktas. Tai, kad Lietuvai vis dėlto stambusis kapitalas rūpi labiau negu smulkusis ir vidutinis verslas, tai taip pat yra faktas. Tai kaip čia vat, būtų gerai tą balansą kažkokį iš įvairių pusių, nekritikuojant ir nebandant sakyti, kad čia ne, o mes ir taip toliau. Bet čia reikalingas visą laiką platesnio mąstymo ir ekonominio daug platesnio mąstymo ir balanso ieškojimo. Vyrūtų, žiūrėjau, Kenija, aišku, didelė valstybė, nepavyzdys gal pasakysiu, bet Kenija pirmiausiai susivešė dėl savo pigios darbo, pigios dėl tų lančių santykių, visą pasaulio gamybą pasare. Šiandien ta pasaulio gynyba bėga atgal, kadangi kiti patys geriau gamina, jie išmoko, įsisavino visų gyvenimą. Bet aš galiu pasakyti, ko Kinijos mąstymas skiriasi ir kodėl negali būti pavyzdys. Nekalbėsiu apie tai politinę sistemą ir taip toliau. Kinai pradėjo savo reformas nuo žemės ūkio ir nuo apsirūpinimo, nuo savos ekonomikos, kurį aprūpina visuomenė. Ir iki šiol nėra privatizavę bankinę sistemą. Mes nuo ko pradėjome? Nuo revoliucijos. Nuo bankinės. Tai ir čia yra didžiausia, ta didžioji bėda, kuri neleidžia mums šiaip atsistoti normaliai ant kojų. Vat kas yra. O jau po to su Kinija lygintis, tai čia jau kažkokia dalyka. Patys turėjau. Labai dėkui už išsakytas mintis, kad atėjo, tai man atrodo tikrai čia ir Povilas teisus, ir Kęstutis teisus, ir čia turbūt absoliučių tiesų nėra, jeigu dėl vieno, tai man atrodo visi per šito stalo sutinkam, kad vieną, kaip pasakyti, vieną vietą visi mes prieš, tai va dėl to tai iš tikrųjų yra apie ką veikti ir apie ką galvoti. Tai kad šitą va diskusiją, aš manau, kaip tik perskaitė žmonės ir susidarė savo įspūdį, kurie žiūrėsite. Tai dar kartu, ačiū už sakytas mintis, ačiū, kad radot taip, kad taip. Ačiū, kad dabar įtaukėte.